Aš vis dar miręs. Tiesą sakant, ne per seniausiai buvau prisikėlęs, tačiau kipšo valdomas vazė mane nuvedė link Dainavos. Tenai sutikau kelis mano praeitą video mačiusius džentelmenus, kurie pasidalino savo geroniškumu, suteikdami man dovanėlę į smegenis. Zenito laukose ganėtinai chill, tad norėčiau suteikti jums Lietuvoje randamas lokacijas, kur jūs galėtumėt linksmai ir ramiai praleisti savo laisvą laiką. Ieškote puikios vietos savo atostogoms Lietuvoje, jums pasisekė. Šiame video aš jums suteiksiu savo pačių išbandytų vietovių sąrašą. Su jumis laukia susipažinti Neringos savivaldybė, Šventoji, Birštonas, Varėna, Palanga, Klaipėda bei Vilnius. Šiose vietose esu praleidęs savo laisvą laiką daugiau negu kelias dienas, tad galite būti užtikrinti, kad aš jums suteiksiu išsamiausią ir melavimo neturinčią informaciją apie šias atostogų lokacijas. Taipogi prieš pradedant noriu atsiprašyti, kad vertindamas Kauno rajonus nepaminėjau Romainių, Palemono, Partizainių, Mogiliovos, Kaliningrado bei žinoma Darbėnų. Taigi, pradėkime nuo visiems gerai žinomos Palangos. Sakyčiau, daugumai laikoma kontroversiška vieta. Iš vienos pusės čia yra Lietuvos Ibiza, tai didžiosios žmonių dalies vaikystės prisiminimai, pirmieji žingsniai Basankiai, buvimas ant Palangos tilto, piščilinimas pliaže bei gyvenimas savaitei tose sulūžusiuose 1 kvadratinio metro gūžtose. Kita vertus, čia yra visų Lietuvos kaimų marozų susirinkimo vieta atostogoms. Žinoma, jų daugiausiai rasite legendinėje Basanavičiaus gatvėje. Aš drįsčiau teigti, kad Basankiai yra 8 pasaulio stebuklas, nes čia tiesiog yra pirmapradė sriuba įvairiausiams subjektams. Eidami šioje gatvėje jūs galite aptikti mažiausiai išgėrusius ES individus, iš matricos pabėgusius čiūvus, kurie vidury gatvės tiesiog pradės breakdancing. Bei žinoma, galite aptikti the one and only, mano asmenišką goat, pupų dėdę. Taip pat, užmetus žvilgsnį kažkurį restoraną, turite didelį šansą pamatyti ciciną ar žvagulį. Taip pat pamenu, kad artėjant link Basanavičiaus galo būdavo toks indėnas, kuris leisdavo savo banger dūdelės muzonus, kurios galėdavote įsigyti disko formatu. Galiausiai, jei jums nėra optimaliausi XP drop rates Dainavoje, apsilankykite Basankiai sutemus, kadangi tai yra geriausias laikas farminti tuos minėtusius marozėlius. Turiu įspėti. Jūsų lūtas neapsaugotas. Asmeniškai Palangos saving grace tai Birutės parkas, kuriame galite rasti bomžiškiausio kauniečio gyvenamąjį pastatą. Ir žinoma, tie nuostabus, nektaro kupini vafliai ant pagaliuko. Man atrodo, Palanga randasi solidžiame BTR apdovanojime. Pasinaudojame Palangos oro uostu ir skrendame į Varėnos oro uostą. Turbūt dauguma jūsų pienburnių net nebuvę šiame krašte. Jeigu jums patinka miškas ir medžiai, šitas kraštas kaip tik jums. Tai vieta, kur galite priartėti prie savo lietuviškų šaknų, pasimėgaukite tankių bei gražių miškų aurą, sužvejokite vakarienę. Taipogi neužmirškite, kad čia vyksta grybų šventė, kurioje susirenka didžiausi Lietuvos grybai. Top 5 grybų šventės grybai. Arūnas D, Minedas, Skvernelis, Valinskas bei žinoma Bet geriausia Varėnos dalis tai grybavimas. Mano tėvai mane genetiškai sumodifikavo, kad tapčiau optimaliausias grybų užžudymo įrankis. Mano jaunystės laikais aš buvau didžiausias grybų košmaras. Bet anyways, tas jausmas, kai randi tą metro dydžio nesukirmijusi baravyką, yra tiesiog nirvana. Pagal Varėnos dydį ir tai, ką jinai ofrina, manau, šis kraštas nusipelnė A pakopos apdovanojimo. Judame šiauriau į Birštoną. Šiais laikais Birštonas yra laikoma kaip geriausia ir ramiausia vieta
apart Kauno. Čia rasite gražų vaizdą, kuriame aptiksite belenkiek spa įstaigų, kuriuose galite pabūti visokiausiuose džakuziuose, pašilti pirtelėje, bei apskritai atsipalaiduoti. Biršnoje net nebaisu vaikščioti naktį. Tačiau tai buvo ne visada. Matot, šalia Biršno galite rasti Prienus. Tai pragaras. Šie du miestai dalinasi ganėtinai baisią ir daug kraujo pareikalavusią istoriją. Prieš 2 metus nebuvo tokio dalyko kaip Birštonas. Čia buvo atsikraustę naujakuriai, kurie pabėgo iš Vilniaus opresijos ir ieškojo laimės apsigyvendami šiame gražiame krašte. Jie taikiai norėjo susidraugauti su šalia buvusiais prieniečiais, tačiau to miesto valdžia, norėdama plėsti savo žemes bei tuo pačiu sitarnauti Vilniaus pagarbą, nesutiko taikiai bendrauti su naujais atvykėliais ir suteikė jiems ultimatumą: piskite nachui atgal į Vilnių ir priimkite bausmę tenai, arba likite ir jūs visi būsite išžudyti. Sprendimas buvo priimtas labai greitai. Visi atvykėliai vienbalsiu nusprendė nieko gyvų negrįžti į Vilnių ir ginti savo naujasias žemes, jeigu tai reiškia pragaištį. Netrukus po tokio pareiškimo prasidėjo karas. Prienai be gailesčio pradėjo smogti naujose žemės apsistojusiems žmonėms. Puolėjų pranašumas buvo akivaizdus, kadangi Biršno žemės randasi duobėje, kurioje labai sunku kovoti gynyboje. Naujakurių likimas buvo akivaizdus, tačiau atsirado žmogus, apie kurį iki dabar yra rašomos legendos. Antanas Biržmogis buvo jo vardas. Jis surezgė planą sėsti ant žirgo ir keliauti į artimąjį Alytų, prašyti pagalbos suteikiant jiems tam tikrą planą. Iš beviltiškumo buvo sutiktas su šio pasiūlymu. Antanas 3 dienas jojo ant savo žirgo link Alytaus. Galiausiai patekęs tenai, jisai susirado miesto valdančiuosius ir jų pradėjo maldauti, susprogdinti tuo metu buvusią Alytaus užtvanką. Matot, tais laikais Nemunas sustodavo ties Alytumi. Pašalinus šią užtvanką, Nemunas prasiveržtų ir atskirtų Prienus nuo Antano žemių, taip suteikiant pranašumą gynėjams. Iš pradžių alytiškiai nepritarė šiam planui, bet po šių diskusijų buvo įtikinti, jog Prienai nesustos. Jie galiausiai ateis ir link Alytaus ir bandys per jėgą juos nuversti. Užtvanka buvo susprogdinta, Nemunas vingis po vingio atkeliavo link karo zonos ir atskyrė Prienus nuo mūšio lauko. Naujakuriai perėmė iniciatyvą ir pradėjo naikinti įstrigusius prieniškius, kadangi jie negalėjo sulaukti pastiprinimo. Galiausiai buvo pripažinta gynėjų pergalė ir grįžęs Antanas Biržmogis buvo pasitiktas kaip karalius ir jo pavardė buvo pavadinta šį žemę. Dalis įstrigusiųjų prieniškių prisijungė prie Birštono plėtotės. Likusieji, kurie nepakluso naujai valdžiai, buvo sutrinti į druską ir visokiausius kitus mineralus, iš kurių iki dabar yra daromas Vytauto mineralinis vanduo. Dėl ko manote jisai toksai skanus? Gerkite Vytautą, gerkite Vytautą, gerkite Vytautą. Gerkite Vytautą. Gerkite Vytautą. Gerkite Vytautą. Akivaizdus STR apdovanojimas. Keliaujame atgal link Pajūrio į Klaipėdą. Atsibodo, keliaujame atgal į rytų žemės. Vilnius yra miestas. Iš karto sakau, aš neturiu didelės teisės kažką papasakoti apie jį, kadangi aš čia negyvenu. Jeigu norite Vilniaus review, sumokėkite man tenai gyventi kokius 2 metus, arba paprašykite kokio baltalietuvio ar kito tenai gyvenančio youtuberio, kad jisai padarytų šio miesto apžvalgą. Aš tenai buvau apsistojęs tik pagal ekspertus ale geroje Vilniaus dalyje. Gyvenimas čia verda, daug visko galite pabandyti ir pamatyti. Čia irgi galite rasti Kauno pilį. Vilniuje aš turėjęs kelis įsimintinus įvykius. Vieną kartą, būdamas centre, sutikau įžymų hip-hopo menininką MC Stylą. Aš sakyčiau, esu jo didelis fanas. Deja, neišdrįsau prie jo prieiti ir pakalbinti, nes tuo metu neturėjau su savim alaus butelio ar klijų, kurios būčiau galėjęs jam suteikti. Plius, jis labai garsiai ir agresyviai su savim kalbėjo bei šaukė. Kitas kartas buvo, kai sutemus teko apsilankyti centrinėje Vilniaus traukinių stotyje. Tenai buvo visai įdomu bijoti dėl savo gyvybės, matant ant suoliukų buvusius nesuvokiamus siaubus. Galiausiai vieną kartą reikėjo skristi iš Vilniaus oro uosto. Atvykęs į tą pačią minėtąją geležinkelio stotį, turėjau persėsti į kitą traukinuką, kuris turėjo mane nugabenti link oro uosto. Kadangi turėjau laiko, nusprendžiau nueiti į artimąją stoties Ikinę. Per visą tą laiką, kai ėjau link jos ir aš negirdėjau nei
vieno lietuviško žodžio. Net visos savitarnos kasos kalbėjo tik rusiškai. Vilnius neniešnas, šūdas rašniešnas. Local Vilniečiai nepykite, bet kaip atostogų vieta Vilnių dedu į C tier. Keliaujama A1 autostrada, shout out Nikola, link Neringos. S tier, visiems ir taip aišku. Šita visa vieta tiesiog pyk. Smagu, gražu, ramu. Žinoma, kol nepakliūnat į tą vieną kartą per vasarą esančią audrą. Persikėlus iš Klaipėdos jūs pirmiausia pasitiks Juodkrantė. Tai balanso vieta tarp ramybės ir žmonių kiekio. Čia aptiksite Raganų kalną, kur galite rasti labai baugių pabaisų. Sakoma, kad 3 nakties tenai galite sutikti netgi patį Andrą Ramą. Žemiau rasite Pervalką. Nemeluosiu, tenai aš jaučiu buvęs tik vieną kartą, kai buvau mažas. Ir atsimenu tik tiek, kad lauke buvo daug vaikų ir aš tiesiog sėdėjau su kamuoliu, bijodamas interaktinti su kažkuo. Bet tada priėjo keli vaikai ir pakvietė kartu pažaisti. Atsimenu protarpius, kaip sutemus mes bėgiojame gatvėje ir smagiai leidome laiką. Aš net nebūčiau prisiminęs šio įvykio, jei ne šito video darimas. Skaičiau smagus tie vaikystės prisiminimai. Įdomu, ar laiko einant juos bus vis sunkiau siminti. Gal po kiek metų vienintelis dalykas, kuris bus likęs atminty, tik tas geras jausmas, kurio galimai daugiau nebeturėsiu. Toliau eina Preila. Tikrai nuostabi vietelė, čia yra absoliuti ramybė ir tiesiog puikia vieta praleisti paskutinius savo gyvenimo metus. Galiausiai Nida. Šita vieta jau sakyčiau pradeda kentėti nuo Palangos efekto, kadangi čia net galite rasti local bomžus. Bet sakyčiau, visi minusai dingsta, kadangi čia aptinkama vienintelė šios savivaldybės Maxima. Šis regionas tikrai turi savo kažkokią legendą ar mitą, bet aš tingiu domėtis, tas sukūriau savo pačią istoriją. Kadaise buvo 4 seserys – Juodkrantė, Pervalka, Preila bei Nida. Visos 4 turėjo savo unikalias kopas, tačiau Nida buvo labiausiai žinoma dėl savo pačių didžiausių kopų. Dėl to Benas ir plaukė į Nidą. Galiausiai prieėmė prie Šventosios. Mano manimu, tai yra cute Palanga. Žinoma, čia galite sutikti tuos pačius marozėlius iš Palangos, bet čia yra tikrai ramiau. Nėra geresnio kurorto Lietuvoje nei Šventoji. Tikrai padori vieta. Užsitarnautas A tier apdovanojimus. Taigi, tikiuosi jūs dabar esate pilnai užtikrinti, kur norėsite praleisti savo ateinančią vasarą. Viso geriausio.